Gyvybės versmė. Susitikimų ciklas apie sakramentus. Antras susitikimas – Krikšto liturgija. Pirmoji dalis – pasirengimas ir sutikimas. Būkit pasveikinti katechezės apie Krikšto sakramento liturgiją pirmajame susitikime. Kaip katechezėje apie Krikšto sakramentą jau buvo sakyta, tai yra vienas iš įkrikščioninimo sakramentų, kurį priimdamas žmogus yra įjungiamas į Kristų ir tampa Dievo tautos dalimi. Taip, pakrikštieji gauna visų nuodėmių atleidimą, išvaduojami iš tamsybių valdžios ir tampa Dievo vaikais. Vandens nuplovimu ir šventosios dvasios galia, tapę naujais kūriniais, jie ne tik vadinasi, bet iš tikrųjų yra Dievo vaikai. Šie žodžiai paaiškina, kodėl krikštas neturėtų būti apeiga, kurią tiesiog reikia atlikti. Tai liturgija, kuriai žmogus aktyviai rengiasi ir joje sąmoningai dalyvauja. Per šią katechezę žvelgsime į kūdikių krikšto apeigas. Tačiau krikštinti ir suaugusių žmonės daugelis liturgijos dalykų lieka nepakitę. Ruoštis liturgijai reikėtų pradėti ne nuo liturginių tekstų skaitimo ir nagrinėjimo, nors tai yra tikrai gerai ir reikalinga. Tačiau pirmiausia reikia pažvelgti į savo gyvenimą. Tėvai, o po krikšto ir krikštatėviai tampa atsakingi už naujai pakrikščitojo tikėjimo ugdymą ne tik žodžiu, bet ir savo gyvenimo pavyzdžiu. Tad visiškai natūralu, esant šiandieniniai žmogiškai situacijai, kad atėję į bažnyčią tartis dėl Krikšto sakramento, turėtumėte sulaukti klausimų, kurie kunigui leistų suprasti, ar bažnyčia gali turėti vilties, jog naujas gyvenimas, kurį per krikštą gaus jūsų vaikas, nebus žalojimas tėvų ir krikštatėvių sąmoningo apsisprendimo gyventi ne pagal tikėjimą. Toliau trumpai pateiksiu reikalavimus, kuriuos pagal kanonų teisę bažnyčia kelia tėveliams ir krikštatėviams. Pirmiausia, krikštui įvykti reikia, kad tėvai, ar bent vienas iš jų, arba tie, kurie teisėtai pakeičia tėvelius, sutiktų su krikštijimu. Taip pat bažnyčia turi turėti pagrįstą viltį, jog kūdikis bus auklėjimas pagal katalikų tikėjimą. Tokios vilties nesant, krikštas turi būti atidėtas. Tačiau, jei vaikas yra mirties pavojuje, krikštas gali būti suteiktas net nelaukiant tėvų ar globėjų sutikimo. Verta atkreipti dėmesį į tai, jog ši viltis turėtų aiškiai pasireikšti tėvelių gyvenime. Kitaip sakant, pirmiausia, tėvai patys turi norėti gyventi pagal Dievą. Primdami visą Dievo skelbiamą žinią per bažnyčią, o ne tik kažkokią patogią jos dalį. Žmonės sąmoningai negyvendami pagal tikėjimą, pavyzdžiui, galėdami priimti santuokos sakramentą, vis tik nemato jo prasmės ir apsisprendžia gyventi nuodėmingoje būsenoje. Negali nei per išpažintį gauti nuodėmių atleidimo, nei dalyvaudami šventosiose mišiose priimti komunijos. Tad jie neturėtų nustebti, kad gali sulaukti klausimų tiek apie Dievo svarbą jų pačių gyvenimą, tiek apie noro krikštyti savo vaiko motyvus. Pripažinkite, keista, juk tėvai savo vaikams turėtų duoti tik tai, kas jų nuomonė yra geriausia. Tad jei gyvenimas su Dievu yra geriausia, tai tada ir patiems reikėtų gyventi pagal jį ir vaikui kaip galima anksčiau suteikti tokią galimybę. O jei Dievas nėra toks geras ir svarbus, jog patys gyventų pagal jį, tai kodėl norima vaikui jį įpiršti? Tad prieš krikštą, ko vėliau bus klausima liturgijos metu, tėveliams reikėtų atsakyti savo į klausimą. Ar jie pasiryžę keisti savo gyvenimą, nepriklausomai nuo to, kaip iki šiol gyveno, net jei jų gyvenimas kardinaliai skyrėsi nuo Dievo įsakymų? Ar yra apsisprendę patys pradėti gyventi Dievo vaikų gyvenimą? Jei ne, kviečiu asmeniškai pamastyti, gal krikštą, kuris yra neužtarnauta Dievo dovana ir malonė, suvokite kaip magišką veiksmą, apeigą ar ritualą, kuris tolesnėme žmogaus gyvenime turėtų išspręsti visas problemas
ir saugoti jį nepriklausomai nuo to, kaip žmogus gyvena. Jei nepriklausomai nuo jūsų dabartinės situacijos apsisprendėte gyventi ir nuolatos keisti savo gyvenimą pagal Dievo valią, aleliuja, bažnyčia, ištikimai sekdama Kristaus pavyzdžių, niekada nepasmerkia nusidėjėlio, tik nuodėmę, ir su išskėstomis rankomis, kaip tėvas sūnų palaidūną, sutinka sugrįžtančius Dievo vaikus ir džiaugiasi galėdama jiems patarnauti ir priimti dar vieną vaiką į Dievo vaikų šeimą. Svarbu yra pamastyti apie savo tikėjimą ir santykių su Dievu, tačiau nemažiau svarbu ir parinkti tinkamus krikštatėvius. Šioje vietoje galiu pasakyti, jog buvimas krikštatėviu nėra garbės titulas, kuris privalo atitekti jūsų artimam giminaičiui, ypač jei jis ar ji negyvena pagal Dievą. Nors pagal paprotį dažniausiai yra parenkami 2 krikštatėviai, krikštatėvis ir krikštamotė, tačiau nesant galimybę surasti 2 tinkamų, krikštui pakaks ir vieno pagal katalikų bažnyčios tikėjimą gyvenančio krikštatėvio ar krikštamotės. Tad trumpai apie krikštatėviams keliamus reikalavimus. Pagal kanonų teisę, krikštatėviai turi būti užtektinai subrendę amžiumi. Tai yra nei jaunesni, nei 16 metų. Tačiau dėl pateisinamos priežasties vietos vyskupas ar klebonas gali padaryti išimtį. Tai yra amžiaus riba tiek nuleisti, tiek ir pakelti. Taip pat teisė reikalauja, jog tai būtų katalikas, sutvirtintas ir jau priėmęs švenčiausiai Eucharistijos sakramentą ir gyvendamas pagal tikėjimą prisimtų krikštatėviams skirtas pareigas. Noriu atkreipti dėmesį, jog tėveliai savo vaikams krikštatėviais turi parinkti ne šiaip gerą žmogų, kuris gal kartais būtų kito tikėjimo ar grinai pagal savo sąžinę gyvenantis žmogus, bet tą, kuris iš tiesų gyvena pagal katalikų tikėjimą. Krikštatėvio pareiga yra ne vien remtis bendražmogiškomis vertybėmis, bet visų savo gyvenimu liudyti, kad Dievas yra svarbiausias ir kad juo visa remiasi. Jei dėl vienų ar kitų priežasčių žmogus negali gauti nuodėmių išrišimo, pavyzdžiui, gyvena su kitu žmogumi, nebūtinai su parinktuoju krikštatėvius, kaip vyras ir žmona, nepriėmęs santuokos sakramento, vadinasi, negali priimti ir komunijos. Tokie žmonės jokių būdų negali būti krikštatėviais. Jų negalima pavadinti ir liudytojais, nebent šis žodis reikštų, kad žmogus reikalui esant galės paliudyti, jog dalyvavo šiam vaikui teikiant krikšto sakramentą. Tai reikalui esant galės padaryti kartu su visais kitais svečiais dalyvaujančiais krikšto liturgijoje. Šių žmonių vardai nėra įrašomi į krikšto knygas, nes ten gali būti įrašyti tik tai tie, kurie gali prisimti ir atlikti krikštatėvių pareigas, o su jais kartu ir tie, kurie būdami pakrikštyti nepriklauso katalikiškai bažnytiniai bendruomeniai, tačiau gyvena pagal savo bažnyčios reikalavimus. Per apeigas jie neatlieka krikštatėvių veiksmų, pavyzdžiui, nelaiko krikštiemojo ar krikšto žvakės ir drabužėlių ir siekiant aiškumo negali stovėti krikštatėvių vietoje. Tokia bažnyčios nuostata nei vieno nepasmerkia, bet rūpinasi, jog tie, kurie prisiema šias pareigas, galėtų jas atlikti ir tai liudytų visų pirma savo gyvenimu. Būdami gerai žmonėmis, jie ir toliau galės bendražmogiškai rūpintis vaiku ar padėti tėvams jį prižiūrėti. Bet krikštatėvių uždavinys tuo negali apsiriboti. Taip pat krikštatėviais negali būti vaiko tėtis ar mama. Sekant bažnyčios ekumeninę liniją ir remiantis vis didėjančią bendrystę su ortodoksų bažnyčia, jei vienas iš parinktųjų krikštatėvių yra pagal katalikų tikėjimą gyvenantis žmogus, tai antruoju krikštatėviu, su sąlyga, kad nemokys krikštėjimo priešingų nuostatų katalikų bažnyčiai, gali būti parinktas ir pagal tikėjimą gyvenantis ortodoksas. Kitas klausimas apie krikšto vietą. Krikšto vieta yra bažnyčia. Pagal tradiciją suaugęs žmogus turėtų būti krikštijamas bažnyčioje, kurios teritorijoje gyvena, o vaikai
tėvų parapijoje. Tačiau esant pavojų gyvybei, gali būti pakrikštytas ligoninėje ar kitoje vietoje. Atsižvelgiant į šiandieninę tikėjimo situaciją, ilgalaikės ateizmo diegimo mūsų tautai pasekmes, klebonai yra įpareigoti pasirūpinti, jog tiek tėveliai, tiek ir krikštatėviai būtų tinkamai paruošti dalyvauti šio sakramento liturgijoje. Jiems turi būti asmeniškai ir subūrus daugiau šeimų paaiškinta krikšto prasmė, pareigos ir atsakomybės kylančios jiems kaip krikštijimo vaiko tėvams ir krikštatėviams. Kada vaikas turėtų būti krikštijamas? Pagal tikėjimą gyvenantis tėvai, suvokdami krikšto svarbą ir reikalingumą, turėtų pasirūpinti savo vaiką pakrikštyti pirmosiomis savaitėmis po gimimo. Nors krikštas gali būti švenčiamas bet kurią dieną, esant pastoraciniai galimybei patariama krikštyti sekmadieniais, o jei yra galimybė, tai net ir Velyknaktį. Per krikštą tampama viena su Kristumi, įvedama į bažnyčią, gimstama naujos tautos nariu. Todėl rekomenduojama vienu metu krikštyti visus tą dieną numatomus krikštyti vaikus, nebent būtų kokia teisėta priežastis taip nesielgti. Taip pat gerai, jei yra galimybė krikštyti per šventąsias mišias, dalyvaujant visai bendruomeniai. Naujai pakrikštytojo įvedimas į bendruomenę, šeimą, bažnyčią, tapimas broliu ir sese kitiems pakrikštytiesiems turi būti visuotinai matomas. Tai yra geriau suvokiamas, kai dalyvauja ne tik artimiausi giminės ar draugai, tačiau ir kiti, net nepažįstami žmonės, kurie per krikštą tampa vaiko vyresniaisiais broliais ir seserimis. Ir štai pagaliau apsvarstę visą tai, kas yra svarbu dar prieš pradedant dalyvauti liturgijoje, ir apsisprendę gyventi taip, kaip kviečia mus gyventi Kristus, o ne pagal savo norus, galime drąsiai žengti prie liturgijos ir apžvelgti, kas joje slypi už tariamų žodžių, atliekamų veiksmų bei esamų simbolių ir ženklų. Neskubėdami žingsnis po žingsnio pažinsime visą krikšto liturgiją. Tad manau prasminga pradžioje apžvelgti liturgijos visumą. Krikšto apeigą sudaro kelios dalys. Pirmoji – kūdikių pasitikimas. Antroji – žodžio liturgija. Trečioji – krikštijimas ir ketvirtoji – apeigų pabaiga. Pirmoji dalis – kūdikio pasitikimas. Priklausomai nuo parapijoje esančio papračio, apeigos prasideda kunigui ar diakonui įėjus į bažnyčią, jam einant pasitikti prie centrinių bažnyčios durų susirinkusių tėvelių ir krikštatėvių su vaiku, arba nuėjus į krikštui skirtą vietą pastaruosius pakviečiant prieiti arčiau. Tuo metu bažnyčioje esantis tikintieji gali giedoti sutartą giesmę. Nors nėra griežtų taisyklių, tačiau pagal tradiciją berniukus laiko katalikai krikšto tėvai, o mergaitės katalikės krikšto motinos. Kūdikio galva turi būti ant laikančiojo dešinės rankos, antrasis krikštatėvis stovi kairėje, o abu tėveliai atsistoja dešinėje. Kaip ir visą krikščionio gyvenime, krikšto apeigos prasideda pagarbiai persižegnojus. Krikštentysis. Vardan Dievo, Tėvo ir Sūnaus ir Šventosios Dvasios. Visi kartu atsako žodžiu Amen. Reikia pripažinti, jog dažnai tenka matyti nepagarbiai ir skubotai atliekant šį ženklą. O tai tolygu rodyti nepagarbą tam, ką šis ženklas reiškia, kaip pavyzdžiui, valstybinės vėliavos sudeginimas ar kokio kito valstybės ženklo išniekinimas yra prilyginamas nusikaltimui prieš pačią valstybę. Turiu vilties, jog nepagarba kryžiaus ženklų nėra sąmoninga. Tiesiog žmonės užaugo šeimose, kuriuose tėvai negyveno pagal tikėjimą ir vaikų taip neauklėjo. Todėl norėčiau priminti kelias kryžiaus ženklo reikšmes. Pirmoji – švenčiausiosios trejybės išpažinimas ir pagarbinimas. Antroji – Kristaus kančios, kurią jis kentėjo už kiekvieną iš mūsų pagarbinimas.
Trečioji - Kristaus, mirusio ir prisikėlusio, kad dovanotų gyvenimą pripažinimas. Ketvirtoji - apsisprendimas nebūti tokiems, kokie buvo Adomas ir Ieva, kai nepaklusnumą Dievui bandė pateisinti, suversdami kaltę kitam. Tai yra apsisprendimas pačiam nešti savo gyvenimo kryžių kartu su Kristumi. Tuo labiau, juk pats krikštas reiškia ir sutikimą priimti pagalbą iš Dievo šioje kelionėje. Čia galime prisiminti Evangelijos pagal Matą tekstą. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate prislėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Imkite ant savo pečių mano jungą ir mokykitės iš manęs, nes aš esu romus ir nuolankios širdies. Ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Mano jungas švelnus, mano našta lengva. Kitaip sakant, Dievas mums duos reikalingų malonių einant gyvenimo keliu. Tai reikia nuolankiai eiti ten ir taip, kaip Dievas mus kviečia. Nesitikiu, kad atsiminsite visas šias kryžiaus reikšmes, bet turiu vilties, kad bent vieną iš jų atsiminę žegnosite sąmoningai, vadinasi visada pagarbiai. Kaip jau buvo minėta, ši trumpa malda - kryžiaus ženklas, viena iš trumpiausių maldų, tiesiogiai nukreiptų ir garbinančių švenčiausią trejybę, yra užbaigiama žodžiu Amen. Po Vatikano antrojo susirinkimo liturgija visame pasaulyje buvo išversta į vietines kalbas. Tačiau kai kurie žodžiai taip ir liko neišversti. Turėtų kilti klausimas, kodėl? Ar jų neįmanoma išversti, ar tiesiog juose nėra jokios prasmės? Lengviausia būtų atsakyti į antrąją klausimo dalį. Visa, kas yra sakoma ir atliekama per liturgiją, prasminga ir svarbu. Norint joje sąmoningai dalyvauti, reikia suprasti, kodėl ir kas ten atliekama. Žodis Amen, kilęs iš hebrajų kalbos, nebuvo išverstas dėl vienos paprastos priežasties. Jo reikšmų skalė yra tokia plati, jog būtų sunku kiekvieną kartą nuspręsti, kuri iš jo reikšmų yra tinkamiausia. Be to vertimai į skirtingas kalbas galėtų pradėti skirtis. Štai tik keletas šio žodžio reikšmių. Pritarimo išreiškimas. Tai yra tiesa, ką tu sakai. Pavyzdžiui, kai dalydamas komuniją kunigas sako Kristaus kūnas, o tikintieji atsako žodžiu Amen. Liudiju, jog tai, ką sakau, neprieštarauja Kristaus per bažnyčią skelbiamai gerai naujienai. Pavyzdžiui, kunigui sakant žodį Amen pamokslo pabaigoje. Antroji reikšmė – tikėjimo išpažinimas. Pavyzdžiui, atsakant šiuo žodžiu į kunigo išpažinimą, dalijant komuniją Kristaus kūnas. Arba, kaip netrukus girdėsime atsakant šiuo žodžiu į ramybės palinkėjimą, arba į Dievo mums duotą pažadą. Tikiu, jog Dievas man tai suteiks. Trečioji reikšmė – garbinimas. Geriausiai tinka situacijoje prieš priimant komuniją arba darant kryžiaus ženklą ir užbaigiant žodžiu Amen. Ketvirtoji reikšmė – tebūnie taip, kaip yra, arba taip turi vykti. Ramybės palinkėjimo, palaiminimo, pašventinimo ar atsisveikinimo su mirusiuoju apeigose. Toliau galimi keli pasisveikinimo variantai. Krikštientysis sako garbė Jėzui Kristui, o visi atsiliepia per amžius Amen. Arba krikštientysis, malonė jums ir ramybė nuo Dievo Tėvo ir Viešpaties Jėzaus Kristaus. Vėlgi visi jungiasi žodžiu Amen. Pirmuoju atveju kunigo ar diakono ir tikinčiųjų dialoge yra pagarbinamas mūsų gelbėtojas Jėzus ir žodžiu Amen patvirtinama ir išpažįstama priklausomybė jam bei išpažįstamas krikščioniškumas. Gaila, kad tikintieji dažnai užmiršta šį gražų ir prasmingą pasisveikinimą skirtą ne tik apeigoms, bet kasdieniniam susitikimui su savo broliais ir seserimis Kristuje. Dabartinėme pasaulyje taip sveikintis viešoje erdvėje gali būti nelabai patogu, tačiau tai yra vienas iš būdų atlikti pareigą skelbti tikėjimą. Antruoju atveju
Išpažįstant Dievą Tėvą ir Viešpatį Jėzų Kristų, kartu išreiškiamas tikėjimas ir tuo, ką mes gauname iš jų. Malonė. Visų pirma, primenanti tai, kas yra neužtarnauta, gaunama dovanai, ne dėl teisingumo, bet iš meilės ir gailestingumo. Tad čia galėtume prisiminti evangelisto Luko žodžius pasakytus apie Jėzų, kad tikroji malonė yra tik iš Dievo. Vaikelis augo ir stiprėjo, jis darėsi pilnas išminties ir Dievo malonė buvo su juo. Ir evangelisto Jono, kad malonė atėjus į pasaulį, tik įsikūnijus Dievo sūnui. Kaip įstatymas duotas per Mozę, taip tiesa ir malonė atėjo per Jėzų Kristų. Sąvoka ramybė irgi labai svarbi Biblijoje. Tiek Senajame testamente, tiek ir Naujajame testamente, apimanti ne tik paprastą žemišką ramumą, tačiau visų pirma dvasios, besilsinčios Dieve palaimą, susitaikinimą, meilę, bendrystę, atvirumą ir džiaugsmą Viešpatyje. Šie pačioje liturgijos pradžioje ištarti žodžiai turi labai gražią aliuziją su tuo, kas įvyksta per pirmąjį Jėzaus susitikimą su savo mokiniais po prisikėlimo. Tos pirmosios savaitės dienos vakare, durims, kur buvo susirinkę mokiniai dėl žydų baimės esant užrakintoms, atėjo Jėzus, atsistojo viduryje ir tarė: Ramybė jums. Tai pasakęs, jis parodė jiems rankas ir šoną. Mokiniai nudžiugo išvydę Viešpatį, o Jėzus vėl tarė: Ramybė jums. Kaip mane siuntė tėvas, taip ir aš jūs siunčiu. Tai pasakęs, jis kvėpė juos ir tarė: Imkite šventąją dvasią. Mokiniai išsigandė ir užsidarė nuo visų dėl žydų baimės. Ir štai ateina Jėzus, kurio pirmoji dovana po prisikėlimo yra ramybė, kuri keičia mokinius ir pripildo juos džiaugsmo, nes ši ramybė yra tiesiogiai susijusi su Dievo pažadų išsipildymu ir su ta, be kurios krikščionis neturėtų galios skelbti prisikėlusiojo visame pasaulyje, su šventąja dvasia. Taip ir čia, pačioje Krikšto sakramentų liturgijos pradžioje, Kristus per kunigo lūpas kiekvienam iš apeigose dalyvaujančiajam tarė: Ramybė jums. Tad palikite visas baimes ir drąsiai išpažinkite savo tikėjimą į Tėvą ir Sūnų ir Šventąją Dvasią tiek čia bažnyčioje, tiek ir visame pasaulyje. Toliau pasveikinami tėveliai ir visi susirinkusieji, bei primenama, kad gyvybė visų pirma yra iš mūsų Kūrėjo gauta dovana, todėl ją reikia saugoti, globoti ir jie nuolatos džiaugtis. Tada kreipiamasi į visus susirinkusiuosius, tokiais ir panašiais žodžiais. Nuoširdžiai sveikinu jūs visus, ypač tėvelius. Jūs šiuos kūdikius gavote kaip brangią dovaną iš gyvybės Kūrėjo, Dievo. Krikštas jiems suteiks dievišką gyvybę. Linkiu, kad savo vaikais jūs visada džiaugtumėtės. Pasakymas linkiu, kad savo vaikais jūs visada džiaugtumėtės yra susijęs ne vien su palinkėjimu, jog vaikai būtų paklusnūs ir geri. Primenama, kad ir kokie jie bebūtų, kas su jais benutiktų, jie nuo pat pradžių buvo ir yra Dievo malonės išraiška jums. O tai, kas ateina iš Dievo, tikinčio žmogaus visada turėtų būti sutikta džiugia širdimi. Po pasveikinimo krikštytojas kreipėsi į kūdikių tėvus. Kokius vardus išrinkote šiems kūdikiams? Tėvai vieni po kitų išvardyja vardus. Tėvai pasako vardą ar vardus, kuriuos jie išrinko savo vaikams. Tai yra vardą ar vardus, kurie yra įrašyti vaiko gimimo liudijime, ir šventojo ar šventosios vardą, kurį parinko savo vaikui kaip krikšto vardą. Bažnyčia per savo istoriją yra paskelbusi daug šventų vyrų ir moterų, todėl tikrai nebus sunku išrinkti vaikui tinkamą globėją. Lengviausias būdas surasti tinkamą globėją – pasinaudoti liturginio maldyno pagalba, kuriame nuo 34 puslapio yra išvardyta daugiau nei 600 šventųjų vardų.
Kadangi yra renkamas ne šiaip vardas, o konkretaus šventojo vardas, reikėtų atkreipti į šalia vardų esančius skaičius, kurie žymi, kada šis šventasis ar šventoji yra minimi liturginėme kalendoriuje. Jei yra tik viena data, tiesiog pasižiūrėkite, koks visas šio šventojo vardas. O jei keletas datų, vadinasi, tikrai ne vienas šventasis yra turėjęs šį vardą. Tada pažvelgę visas datas, išsirenkate tą, kuris jums yra artimiausias. Ir jį įvardėte užrašant duomenis į Krikšto knygą, kad per apeigas prašant šventųjų užtarimo būtų galima konkrečiai kreiptis į jūsų šventąjį. Pavyzdžiui, vardas Jonas. Yra ne vienas žinomas šventasis šiuo vardu. Jonas Krikštytojas, apaštalas ir evangelistas Jonas, Jonas Auksaburnis, Jonas Boskas, Jonas Matietis, Dievo Jonas, Jonas Kankinys, Jonas Klimas, Jonas Krikštytojas Salietis, Jonas Nepamukas ir tai toli gražu dar ne visi šventieji Jonai. Renkantis šventąjį globėjų ir jo vardą skiriant vaikui, svarbu labiau kreipti dėmesį ne į vardo skambėjimo grožį ar originalumą, bet į to šventojo gyvenimą, į tai, kodėl ir kaip jis tapo žmogumi vertu altoriaus garbės. Tėveliai, susipažinę su šventojo gyvenimu, turi augant vaikui apie jį pasakoti, padėti vaikui pamilti jį kaip savo globėją. Užsienyje yra tradicija, jog globėjų galima rinktis tiek šventuosius vyrus, tiek ir šventasias moteris, nesvarbu, kokios lyties yra vaikas. Pavyzdžiui, Jonas Marija Vienėjus. Lietuvoje tokios tradicijos nėra. Tačiau Lietuvoje paplito kitas vengtinas dalykas. Iš vyriškų šventųjų vardų padaryti moteriškus, o iš moteriškų vyriškus. Ir taip susikurti naujus vardus. Būtų galima suprasti, jei šventųjų vardų nepakaktų. Tačiau jų yra tiek daug, kad tikrai galima išsirinkti tokį, kuris jums patiks, maloniai skambės ir kurį turėjęs šventasis taps tinkamu pavyzdžiu jūsų vaikui. Toliau kyla klausimas, ko jiems prašote iš Dievo bažnyčios? Tai, ką turėtų atsakyti tėvai, yra krikšto. Šioje vietoje Dievo ir žmonių akivaizdoje tėvai aiškiai išreiškia savo norą, jog jų vaikas taptų Dievo vaiku ir bažnyčios nariu. Netinka tokie atsakymai kaip sveikatos, palaiminimo, apsaugos ar dar kokie nors kiti. Pasakymas krikšto yra pasakymas Dieve. Noriu, jog pagimdytų mano vaiką savo vaiku ir duotų jam visą, ko tik jam reikės jo laimiai. Kitaip sakant, vaikas yra patikimas visiškai Dievo globai. Tam, kuris būdamas vaiko kūrėjas ir matydamas jo širdį visada geriausiai žinos, kas jo laimė yra reikalinga. Tėvam išreiškus savo valią, krikštytojas tokiais ar panašiais žodžiais kreipėsi į juos. Ar jūs, gerbimieji tėvai, žinote, jog prašydami savo kūdikiams krikšto prisimate ir pareigą išauklėti juos tikinčius, kad visada laikytųsi Dievo įsakymų ir mylėtų Dievą ir žmonės, kaip liepia Kristus. Paprasti žodžiai, tačiau kiek daug juose glūdi. Pirmiausia, norime užduoti klausimą apie pačių tėvų gyvenimą. Kitais žodžiais būtų galima pasakyti taip. Mieli tėveliai, jūs prašote savo vaikams krikšto malonės. O ar suprantate, jog tam būtina jums patiems apsispręsti gyventi pagal Dievą? Ar jūs esate pasiruošę, nepriklausomai nuo to, kaip iki šiol gyvenote, taip gyventi? Tai yra, kasdien ryte ir vakare surasti laiko, nors ir trumpai, pasišnekėti su Dievu. Tai yra pasimelsti. Ir bent jau retkarčiais pasimelsti kartu su visa šeima. Rasti laiko, noro ir galimybių kas sekmadienį ir įsakytomis dienomis dalyvauti šventose mišiose. Nepleisti susitaikinimo, tai yra išpažinties sakramento. Aš pats visada rekomenduoju žmonėms, neturintiems sunkių nuodėmių, eiti išpažinties kartą per mėnesį. Apsispręsti laikytis visų, neišskiriant nei vieno, visų 10 Dievo įsakymų.
Jei nepriklausomai nuo to, kaip iki šiol gyvenote, norite pradėti ar toliau dar labiau gyventi su Dievu. Į šį krikštytojo klausimą atsakote norime. Ir apeigos tęsimos toliau. Jei nėra tokio noro, jei norisi tik pliusiuko, kuris reikštų, kad vaikas pakrikštytas, verčiau dar kartą pamastykite, kodėl norite krikšto ir jog už kiekvieną veidmainystę ar net sąmoningą apgaudinėjimą vis tiek laiko atėjus teks atsakyti. Jei tėvai patvirtino, jog turi norą gyventi pagal Dievą ir pirmiausia savo pavyzdžiu, ir tik po to žodžiu rodyti vaikui gerą gyvenimo pavyzdį, tikėjimo pavyzdį, ką reiškia gyventi pagal Dievą, kitas klausimas užduodamas krikštatėviams. Ar jūs, gerbimieji krikštatėviai, esate pasirengę kūdikius globoti ir padėti tėveliams juos tikinčius išauklėti? Kitais žodžiais, bet lygiai to paties klausimą kaip ir tėvelių. Tai yra, mieli krikštatėviai, ar esate pasirengę kasdien, ryte ir vakare surasti laiko nors trumpai pasišnekėti su Dievu ir kasdienėje maldoje užtarti savo krikštavaikį? Ar esate pasirengę rasti laiko, noro ir galimybių kas sekmadienį ir įsakytomis dienomis dalyvauti šventosiuose mišiose, o ne kartais, kai bus noro? Ar esate apsisprendę neapleisti susitaikinimo ir išpažinties sakramento? Ar esate apsisprendę laikytis visų 10 Dievo įsakymų, neatmetant nei vieno? Jei nepriklausomai nuo to, kaip iki šiol gyvenote, norite pradėti ar toliau dar labiau gyventi su Dievu, į šį krikštytojo klausimą atsakote esame. Ir apeigos vyksta toliau. Jei nėra tokio noro, neapgaudinėkite nei savęs, nei šio vaiko. Geriau būkite gerais dėdėmis ir tetomis, nei blogais krikštatėviais. Jei ir krikštatėviai išpažįsta savo pasiryžimą gyventi pagal tikėjimą ir liudyti jį savo gyvenimu, toliau visi kartu įžengėme į žodžio liturgijos dalį. Tačiau jau apie tai kitą mūsų susitikimą. Jėzus yra viešpats.